O jūs turite minėti toleranciją tokiam smarviai? Kada, kai kuria prasme ir taip. Seimas sako, jeigu ne jo išmintis riboti gyventojų teisės, mūsų valstybė prieitų liepto galą. Ta veto teisės buvimas, ko gero, ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sugriovė. Tai, kad iš tikrųjų, jeigu prisiminat, buvo ir ten veto teisės, jeigu ten susirinko ir bet vienas pasakė ne, tai vadinasi viskas negalėjo būti išsprendžiama. Kaip taisyklė pas mus visada ir atsiranda tas veto, kažkuriam kažkas nepatinka ir tada blokuojama ir visa kita. Ir kaip taisyklė tenka apgailestauti. Bet tas draudimas, arba sakykime, visuomenis pasakymas, kad ne, šitoje vietoje toks objektas negali būti, kai kuriais atvejais jis yra susijęs finansiškai. Tai yra, kaip sakant, lengva reketo forma. Jeigu tu susimokėsi, tada leidimą gausi nuo mūsų, mes tada susitarsim. Keistai žiūrisi, nes vienai par kitaip yra pavadinime du dalykai. Yra Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjunga. Ir manos tai, kad šiuo atveju valstietiška prigimtis, jinai paėmė viršų žalumo sąskaitą. Nes tikrai nemažai kildavo žmonių susirūpinimo, jeigu būdavo sugalvojama statyti kažkokią fermą. Ir tada galėjo žmonės kreiptis, kad atlikite poveikio aplinkai vertinimą, ar kai kenkia aplinką, ar tai sveikatai. Nu, tie, kurie atstovauja aplinkos apsaugą, jiems ekologija yra svarbu, nu, tai logiška būtų tai, kad jie turėtų būti žmonių pusėje. Tačiau aplinkos apsaugos komiteto Seime atstovai siūlo džiaugtis priimto įstatymo variantų, nes įstatymo projekte buvo kur kas labiau šiurpa keliantis skaičiai. Kaimo reikalų komiteto siūlymų buvo tikrai daug didesni skaičiai, bent 4 kartus didesni negu kad anksčiau galiojančiam projekte. Ir vienas iš tų tai paukščių, dėl paukščių, tai buvo berods 85 tūkstančiai. Siūlymas skaičius, nuo kurio nedaroma atranka dėl poveikio aplinkai vertinimo. Toks siūlymas buvo. O mes pasiūlyme kompromisinį, tai yra 20 tūkstančių. Nuo 20 tūkstančių tai privalo būti daroma atranka dėl poveikio aplinkai vertinimo. Tai va toks buvo rastas kompromisinis sprendimas. Ir stebėtina Seimo vienybė. Dėl įstatymo pakeitimo vieningai balsavo ir valdantieji, ir opozicija. Bet ir valdantieji, ir opozicija sako, kad stengiasi dėl Lietuvos žemdirbių. Tikrai nereikia bijoti, nes jeigu mes bijosime, kad nebus gamybos, nebus fermų, tai kaimuose ir nebus žmonių, nebus regioninės politikos, bus tušti kaimai. Ir tada mes sakom, kodėl mažos pensijos, kodėl maži atlyginimai, čia ir yra atsakymas. O to gal ir nori, kad būtų sudėtingesnės procedūros, galima eiti taip ir kitu keliu tas procedūras. Tai tada kainuoja, aš tik pasakysiu, jeigu reiktų štai poveikio vertinimo štai fermai, tokia norėtum iki 250 tūkstančių, tai projektas pabrangtų nei daug, nei mažai 30 tūkstančių eurų. Tai taip, nori firmelės, kad jos standartinius darytų skaičiavimus, ūkininkai mokėtų. Seimas sako, kad šiuo įstatymo pakeitimu sprendžiama ir emigracijos problema. Įsigaliojus pakeitimams į Lietuvą turėtų grįžti tėvynę kadaise palikę emigrantai. Mes skatintumėm būtent šeimos ūkius. Šiandien tas pats su kailiniais žvėreliais, iš tikrųjų jaunimas parvažiuoja iš Olandijos, dar iš kitų valstybių, kur tokiose fermose jie dirbo, jie gavo patirtį, atrado ryšius, kur galima, sakykim, ir realizuoti savo produkciją. Ir šiandien, na, jie norėtų ūkininkauti. To žemės nebėra Lietuvoje tiek jos daug laisvos, kad jis galėtų ją įsigyti. Tačiau fermą pastatyti kailiniai žvėreliai, susiimti žemę, šitą daug nereikia. Tai kodėl šiandien šeima parvažiavus turinti patirtį negali save realizuoti? Ir tai, kad jie turės uždarbį savo ir galbūt dar sukurs kelias darbo vietas. Tai šiandien mes turėtumėm tik skatinti ir džiaugtis, kad tik tai vystytųsi. Užveisti 25 tūkstančiams švelniakailių šinšilų, arba 3,5 tūkstančio audinių, arba 2,5 tūkstančio nutrijų reikia 6-ženklių sumų investicijoms. Ir retas nugarą užsienyje lenkęs emigrantas tokį kapitalą yra susikrovęs. Akivaizdu, kad įstatymas taikytas turtingiesiems.
Ir aš, pavyzdžiui, šiame įstatyme vėlgi pasigendu, tarkim, kalbėjimo apie kompensacinės priemonės, kurias verslas gali taikyti tų pačių, pavyzdžiui, bendruomenių atžvilgių. Jeigu, tarkim, norima daryti verslą kažkokias investicijas ir bus pažeidžiami interesai tos pačios bendruomenės, galbūt mes galime, reiškia, na, asfaltuoti žvyrkelį, reiškia, kad transportas važinėdamas dulkių nekeltų ir mažesnį triukšmą keltų. Galbūt mes galime pasiūlyti gyventojams, tarkim, kažkokius tai, nežinau, reiškia, pagerinimus, langų įdėjimus ar kažką tai tokio. Tai yra normalus, civilizuotas būdas susitarti. Tada vieni šiek tiek pakenčia, sakysim, o kiti gali daryti verslą. Ir aš manau, kad toks yra iš tikrųjų vienintelis normalus kelias Lietuvoje tam, kad mes neskaidytume tos Lietuvos į investuotojus, verslininkus ir visus kitus, kurie nuo to kenčia. Dar kas keisčiausia, kalbame tai, kad reikia supaprastinti procedūras, kad būtų mažiau korupcijos. Aha. Dabar buvo numatyta, kad pati savivaldybė galėdavo spręsti. Ar kreiptis gali administracijos direktorius ar pati taryba įsitraukia šitą procesą. Nu, man atrodo, tai yra demokratiškas būdas įteisintas, kur vienai par kitaip galėjo įsitraukti platesnis ratas politikų į priemamą sprendimą, kuris aktualus žmonėms. Dabar dirbtiniu būdu viskas susiaurinama iki administracijos direktoriaus. Vienam žmogui. Tik vienam žmogui. Ir čia pasakoma yra skaidru. Tai jūs man pasakykite, tai kas yra skaidriau? Ar tai, kai sprendžia keliasdešimt žmonių, tai kiek reikia apeiti tam žmogui su tom vadinamom gerimo dėžutėmis, negu dabar gali spręsti su vienu žmogu? Dabar pats laikas paieškoti atsakymų, kodėl Seimo ūkininkams ir jų rato luomui palankius įstatymo pakeitimus be pasipriešinimo praleido kitos partijos. Pasirodo, po tą pačią įstatymo skraistę atsidūrė ir krematoriumai, ir biokatilinės. Krematoriumus be poveikio aplinkai vertinimo bus galima statyti kur nori. Tada klausimas, kur jį mes pastatysim. Tam dūmelis nerūkstų, ten negera vieta, trečiam tas yra ir praktiškai mes jo neturėsim. Ir tada rezultatas yra iš tikrųjų, kad mes vežam jų sienį ir patys sakom, kas čia parduodumas, kiek brangiai kainuoja, kodėl mes negalim pas save turėti. Tai čia vat tas yra klausimas, kur racionaliai. Be abejo, tiek jums, tiek man, aišku, toks objektas po langais, jeigu stovėtų, tai tikrai jis būtų nepriimtinas. Taip. Ir greičiausiai, jeigu mes taip jau žiūrint paraidžiui, visuomenės klausim, niekur tu jo nepastatysi. Kas geriau verslui, ne visuomet tinka gyventojams. Panevėžio gyvenamųjų namų kvartale kyla nauja katilinė. Jos pajėgumai pritaikyti visai miestui. 10 metų jau gyvename iš tikrųjų. Ir, nu, sakau, mes nereiškiam pretenzijų, kai sakant, pastatėm namus prie geležinkelio ir dabar mums čia bilda. Ne, mes čia gyvenam, čia yra jų plečiamas gyvenamųjų namų rajonas, ten Stetiškės iš tikrųjų, visas didžiulis rajonas. Jos plečiamas į tą pusę, irgi jų išdalinti sklipai, pagal miesto tą detalų į planą mes žiūrėjom suformuoti gyvenamųjų namų valdos sklipai sunumeruoti, tai miestą plečia į tą pusę. Ir savivaldybė leidžia keisti paskirtį, kaip jie sako, tokiam nekaltam dalykui. Tai yra inžinierinių tinklų aptarnavimo objektai, tai yra katilinės. Gyventojai dar turėjo vilčių kovoti už savo interesus. Katilinė nuo mano namo lygiai 100 metrų, va iš šitą pusę, nuo kaimyno namo kampo 64 metrai. Šitas kaimynas žadėjo atsikraustyti jau gyventi, ten du mažamečiai vaikai. Ten kaimynai statosi namą, žinau, kad mergaitė turi astmą. Tai mes, sakau, mes renkamės tokią sveikesnę gyvenamą aplinką, ne centre, ne kur didžiulis teismas, ne gal didžiulė tarša. Mes norime grinesnio oro, mes norim sveikos gyvenamosios aplinkos. Ir, sakau, įstatymais viskas tvarkoje galima statyti gamybinę katilinę. Šiai dienai, jeigu supaprastina dar įstatymus tų katilinių, tada jos atsiras bet kur. Sakau, iš tikrųjų, kai žmogus esi prieš verslą, prieš didelius pinigus ir tavęs įstatymas neigina, tai tu bejėgis esi iš tikrųjų. Nors įstatymas dar tik buvo ruošiamas, katilinės statybos pamatai jau kilo. Tiesa, kiek į tokiu vardu oficialiai pastatyta įrankių saugojimo aikštelė. O dabar keičiama pastato paskirtis, nes įstatymo pakeitimai, kurių reikėjo, ėmė ir atsirado. Bet dar keisčiausia, šitas įstatymo projektas, jisai buvo paruoštas ankstesnės kadencijos. Jeigu aš neklystu, tai buvo pateiktos praktiškai praeitos kadencijos pabaigoje. Taip. Bet va čia ir įdomiausia tai.
kad kai kurie dalykai, jie nepriklauso nuo Seimo daugumos. Seimai keičiasi, bet interesai lieka. Nesvarbu, koks atspalis pasikeičia, bet interesas išlieka. Įstatymo pakeitimai dėl poveikio aplinkai vertinimo priimti didelę balsų persvarą. Ir nors keičiant įstatymus nuolat akcentuojamos naujo darbo vietos, Katilinėje gyvenamui namų pašonėje žadamai darbinti tik 5 žmonės. Šiandieną kalbuosiu su Mykolu Majausku, Seimo savižudybių ir smurto prevencijos komisijos pirmininku. Labas vakaras. Labas vakaras. Praėjusį pirmadienį Pasvalyje įvyko tragedija, 12-metė mergaitė nusižudė ir taip jau sutapo, ponė Majauskai, kad jūs kaip tik tuo metu buvote Pasvalyje ir vedėte posėdį, diskusiją, tiksliau sakant, kaip užkirsti kelią smurtui ir patyčioms mokyklose. Ar tuo metu bendraujant su vietos bendruomenė, aš taip įsivaizduoju, kad ten turbūt buvo ir iš švietimo įstaigų atstovai, ar buvo bent kažkokių, tai na, nežinau, užuominų ar nusiskundimų, kad tarkim kažkokia emocinė aplinka mokyklose nėra visiškai gera, galbūt vaikai kažkaip jaučiasi prastai mokyklose. Ar jūs sulaukėt kažkokių skundų ar nežinau, pasakojimų? Na, aš dirbdamas komisijoje suprantu, kad na, turime rūpintis ne tik Vilnium, bet ir visa Lietuva ir matyt, kur tų problemų yra daugiausia, kur smurto daugiausia atveju, kur patyčių tarp vaikų atveju, kur savižudybių daugiausia. Ir žiūrėdamas vietas ir rajonus, kurios pirmauja savižudybių skaičiais, stengiuosi juos aplankyti ir susitikti ir su savivaldybės darbuotojais, ligoninėmis vadovais darbuotojais, poliklinikos darbuotojais, mokyklomis, nevyriausybinėmis organizacijomis. Ir čia, kaip tik ir šį pirmąjį važiavau Pasvalį, kuris pirmauja Lietuvoje pagal savižudybių skaičių. Ir na, galėčiau skirstyti mokyklas į tris tokias, tris skirtingus tipus. Tai vienas tipažas yra mokyklų, kur sako, taip, pas mus yra problemų su smurtu, su patyčiom. Mes sprendžiam, ne visada pavyksta, bet sprendžiam, skiriam tam finansavimo, turim mokymus, turim patyčių prevencijos tvarką, turim kokią nors draugų programą. Kitas tipas mokyklų yra, kur sako, kad na, pas mus yra problemų su smurtu, yra patyčių, bet žinot, mums reikia pagalbos. Nežinom kaip, nežinom ką daryti, ar galite duoti tvarką, paaiškinti, kad pasiūlyti kažkokių programų. Informacijos trūksta, ar ne? Jo, ir pagalbos, nes iš tikrųjų mokymams nuolatiniams, kaip atpažinti patyčias, kaip su juom dirbti, kovoti, reikia ir finansavimo, ir jie sako, padėkite. Ir trečias tipažas, kuris yra dominuojantis visoje Lietuvoje, sako, patyčių nėra, pas mus viskas gerai, ko jūs čia atvažiavote. Ir rajonuose, tame tarpe ir Pasvalyje dominuoja toksai požiūris, kad iš tikrųjų pas mus viskas gerai. Ir žiūrėkit, vaikučiai auga, kartais geresnius pažymius, kartais blogesnius pažymius gauna, bet į emocinį saugumą nelabai orientuojamas. Ir čia reikia ieškoti problemų. Ir aišku, vaikai, kai vaikai atima iš savęs gyvybę, tas yra ypatingai tragiška. Nes vaikai gimsta dieviškos būtybės, norėdami gyventi ir tikrai nenorėdami nei būti smurtautais, nei patirti smurtą. Ir matyt, čia reikia žvelgti į šeimas ir ieškoti problemų ir šeimose. Ir ką matom rajonuose, tame tarpe Pasvaly, didelė dalis, jeigu ne pusė gyventojų yra socialinės paramos gavėjai. Tai iš tikrųjų, tų socialinių problemų jų yra pakankamai daug. Tai turime žiūrėti ir šeimą, turime žiūrėti ir mokyklą, ir labai svarbu kalbėti apie tai, kai tos problemos išsivysto, kaip gauti pagalbą. Nes štai, pavyzdžiui, Utenoje buvau irgi visai neseniai. Ten visam Utenos rajone yra vienas psichiatras, kuris dirba tik 3 dienas per savaitę ir po 3 valandas. Ir užsirašyti pas psichiatrą, žmogui turinčiam psichikos sveikatos problemų, sutrikimų, emocinių rimtų sutrikimų, reikia laukti mėnesį laiko. Tai iš tiesų problema yra labai didelė. Aš suprantu, kad va, jūs ir pradėjot kalbėti apie tą pagalbą, ar ne, tokiu kritiniu atveju, kada žmogus jau, sakykim, serga depresija ir galbūt jam reikėtų tos skubios pagalbos. Tai suprantu, kad mūsų valstybėje absoliučiai nėra tinklo normalaus
Ir netgi tos gydymo įstaigos, kaip tarkim Naujosios Vilnios psichiatrijos ligoninė, jos visiškai netokius metodus taiko, kokiais reikėtų, sakykime, gydyti tuos depresijos sergančius ligonius, kas realiai priveda prie savižudybės. Žinau, kad jūs ir lankėtės šią savaitę ir Naujosios Vilnios ligoninė ir ten tą vaizdą, kurį išvidot, nelabai jis toks jau... Na, žinot, Nauja Vilnė, tai jeigu tokį... Galėčiau palyginimą surasti atitikmenį, tai susisiekimo sektoriuje mes turim Lietuvos geležinkelius. Tai aš sakyt, tokia kaip valstybė valstybėje. Tai psichikos sveikatos sistemoje yra Respublikinė Vilniaus psichiatrinė ligoninė, dar kitaip vadinama Nauja Vilnė. Tai ten irgi yra tokia, toks didelis nomenklatūrinis sovietinės psichikos sveikatos principų bastionas. Žmonės atvežami po, net ir su lengva depresija, bet po kažkokio mėginimo žudytis ar save žaloti yra hospitalizuojami, neretai ir taikoma elektroimpulso terapija, tai yra šoko terapija, elektrošokas. Tokių atvejų per metus berods apie 200, tai iš tikrųjų yra dideli skaičiai. Ir sistema netaip turėtų veikti. Amerikoje, Anglijoje, Australijoje, Vokietijoje. Žmonės su lengva depresija nėra hospitalizuojami, net ir po mėginimo žudytis, nes kiekviena hospitalizacija yra trauma žmogui. Na, tikrai nesijausi geriau, jeigu tau pasakys, žiūrėk, Mykoj, tave nuvešim dar į Naują Vilnią uždarysim ir taip sunku. Ir jeigu nėra pagalbos, tai tada labai bijai apie tai kalbėti, nes, žinai, na, gyveni tarkim Utenoje ar Pasvaly ar kokioje Kalvarijoje, kur irgi visai neseniai lankiausi prieš kelias savaitės, ten šiais metais buvo 2 vaikų savižudybės. Na, kokios yra alternatyvos? Tu kenti emocinius sutrinkimus, kenti tą dvasinį skausmą, kurį turi iki tol, kol negali. Nežinai, kad alternatyva, jeigu tu kreipsiesi, tai tave uždarysi Naujos Vilnios ligoninę. Ten pabūsi mėnesį laiko ir grįši su didelė stigma, gal ir turėsi vaikų iš vaistų pripratimo. Tai tokios yra problemos, tokios yra alternatyvos ir aš manau, kad jas galima spręsti vienu ir paprastu būdu, tai užtikrinti poliklinikose nemedikamentinį gydymą, kad būtų psichologai, būtų psichoterapeutai, turi lengvą depresiją, ateini pasikalbė, turi galbūt kažkokį bipolinį asmenybės sutrikimą, tai vieną dieną gerai jautiesi, kitą dieną blogai jautiesi, turi nemigo sutrikimų, ateini pasikalbė, kartais krizę suvaldyti reikia vaistų. Bet reikia kombinuoti ir su nemedikamentiniu gydymu. Tai šis šiandien Lietuvoje nėra prieinamas ir tik tai vienetai atveju klinikų, ligoninių, poliklinikų, kurį galima gauti. Jeigu grįžtant prie Pasvalio atvejo ir prie tos mergaitės, jūs minėjote apie tai, kad dalis mokyklų tiesiog užsimerkia ar ne, arba nenori pripažinti, kad yra problemų dėl smurto ir patyčių. Vaikų psichologai kalba, kad tas paauglio amžius iš tiesų yra jautriausias ir nereiktų netgi, sakykime, vengti to žodžio savižudybė, tarkim, jeigu kažkas iš jaunų žmonių mokykloje nusižudo, jiems reikia paaiškinti, kalbėti apie tai, bet pas mus iš tiesų dar yra toks tabu, stigma kalbėti apie šituos dalykus. Kas jūsų manimų priverstų ūkdymo įstaigas, mokyklų bendruomenė garsiai apie tai prabilti, kad taip pas mus yra problema, pas mus yra patyčios, pas mus yra smurtas mokykloje? Na, matėme Kalvarijoje. Buvo labai liūdnas atvejis, kuomet nusižudė vienas mokinys, abiturientas, ir mokykla uždraudė vaikam gedėti, nors pro mokyklos langus vyko laidotuvės, vyko procesija, bet uždraudė dalyvauti, nes sakė, mes turim ignoruoti tą faktą ir gyventi lyg niekur nieko. Ir dėja, tas baigėsi labai tragiškai, dar vienas vaikas nusižudė. Sunku paaiškinti, kaip ir kodėl, bet akivaizdu, kad bendruomenė užsiskleisdama, nekalbėdama apie savo problemas, jinai sukuria tik tai dar sunkesnės pasekmes. Šiandien Pasvaly, ką matėme, kad mokykla vėlgi stengiasi, atrodo, gyventi lyg niekur nieko, įprastų režimų ir sakyti, kad nieko neįvyko. Bet psichikos sveikatos specialistai išskirtinai sako ir atkreipia dėmesį, kad mes turime drąsiai kalbėti apie savižudybės, išdrįst pasakyti žodį savižudybę, nes jeigu mes neišdrįsim kalbėti, tai kaip mes išdrįsim spręsti tas problemas. Ir aš labai gerai atsimenu, kai buvo kuriama Seime savižudybių prevencijos komisija, sakė Mykolai, gerai, liuks, kad sugalvoji, bet klausyk, ar galim ją pavadinti vilties komisija, nevartokim to žodžio. Ir aš sakiau, bet žiūrėkit, jeigu neišdrįstam kalbėti apie savižudybę drąsiai, kaip mes išdrįsime spręsti ją.
Tai ta problema keliauja per visur ir aš kiekvieną kartą važiuodamas stengiuosi kalbėti ir apie savo patirtį, apie savo išgyvenimus ir džiaugiuosi, jog pavyko suburti artimųjų, kurie sutiko pasidalinti savo istorijomis ir yra Lietuvoje knyga be pavadinimo tokia išleista, kur visos pajamos keliauja atgal savižudybių prevencijai, tom bendruomenėm ir jos važiuoja ir kalba. Ir aš pristatinėjau irgi šitą knygą, kuri sako, kad išdrįskime kalbėti, nebijokime kalbėti. Jūsų patirtis labai asmeniška šio klausimu yra, jūsų tėtis nusižudė ir jūs esat pasakojęs apie tai, kad buvot labai artimi, daug bendravot ir kad atrodė, kad lyg ir viskas gerai, bet tėtis buvo vienišas, nesuprastas ir sirgo depresija. Akivaizdu, kad po žmogaus savižudybės toje riziko zonoje atsiranda ir to žmogaus artimieji. Šiandien pagalba yra labai ribota. Kaip ir kalbėjau, psichologinė pagalba, psichoterapinė pagalba, nemedikamentinė pagalba yra neprieinama. Yra vienetai vietų gydymo įstaigų, kur ją gali gauti. Keliose vietose Vilniuje, keliose vietose Kaune, bet jeigu tu negyveni didmiestį, iš esmės jinai yra neprieinama. Tai todėl labai stengiamės keisti tą situaciją. Kol kas šitą terpę užpildo nevyriausybinės organizacijos, tokia kaip Artimieji organizacija, kuria ir keliauja pajamos iš tos parduotos knygos. Tai tokia nusižudžiusių artimųjų bendruomenė, kuri organizuoja savitarpio pagalbos grupes. Tai yra tie, kurie netekia artimo. Čia nevyriausybininkai dirba. Nevyriausybininkai. Tik tai ir viskas. Jie susirenka, kalbasi apie tai. Tai yra anoniminė tokia terapija. Ir labai labai svarbi, neveiksminga, visam pasaulyje tas vyksta, bet valstybinės pagalbos jos vis dar nėra. Tai jūsų paklausto, tai ką tada jūsų komisija veikia? Na, komisija stengiasi iškelti tas problemas ir tarkuoti atsakingus institucijų vadovus, ministrus, kad jie imtųsi spręsti. Ir neveltui šitą komisiją jau bandė uždaryti ir matyt, bandys ir dar kartą uždaryti, nes keliam labai nepatogius klausimus. Bet reikia pasakyti atvirai ir tiesiai, kad tuo rūpinasi nevyriausybinės organizacijos pagrindė, akademinis sluoksnis, bet valstybė į tai visiškai neinvestavo pinigų ir dar labiau stigmatizuodama, bandydama ignoruoti, kad tie žmonės išgyvenę artimoje netekti, jautėsi tik dar blogiau ir dar blogiau. Tai šiandien aš manau, kad turime daryti tai, ką sako Pasaulio sveikatos organizacija, atkreipdama dėmesį, kaip spręsti tas problemas. Tai pirma, sako, mes turime išmokti atpažinti savižudybės riziką. Aiškiai, jau kažkas kalba apie savižudybę, tai yra visą laiką rimta. Tai nėra, kad žmogus tik tai gąsdina, kiekvienas pasakymas apie tai, kad galbūt galvoja apie pasitraukimą iš gyvenimo, yra rimtas, rimtas signalas. Antra dalyka, su tais atpažinimais sako, kad na, nebijokime paklausti drąsiai žmogaus apie savižudybę, nes pasakydami savižudybę, paklausdami žmogaus, mes niekada jo nepaskatinsim nusižudyti, o tik tai pagelbėsim jam atsiverti ir pradėti kalbėti. Tai labai svarbus tie mokymai ir jau Vilniuje pradėjome, šiais metais turėtų būti apie 2000 specialistų, patrulių, policininkų, gydytojų, pedagogų, socialinių darbuotojų, apmokyti, kaip atpažinti savižudybės riziką ir tinkamai reaguoti. Bet dar tik Vilnius, reikia per visą Lietuvą. Antra dalis, tai kai tu atpažįsti tą riziką, reikia žmogų kažkur nukreipti. Pačiam, na, žinau, visą laiką yra labai sunku. Ir turi būti prieinama pagalba. Turi būti psichologas, psichoterapeutas, psichiatras. Turi veikti prieinama nemedikamentinė pagalba poliklinikose, ypatingai psichikos sveikatos centruose, mokyklose psichologai turi būti apmokyti ir jų turi užtekti teikti tą pagalbą. Tai čia antra dalis prieinama pagalba. Ir trečia dalis, kalbant apie gyvenimą toliau žmonių, kurie susidūrė su nelaime, tai mes turime nestigmatizuoti ir savižudybės, nestigmatizuoti psichikos sveikatos sutrikimų, nes šiandien, na, jeigu aš peršalu, šiek tiek peršti gerklę, kolegos darbės sakytų, Mykolai, keliauk namo, neapkrėsk čia mūsų. Net jeigu sergi onkologinė liga, išdrįsti, atsistoti ir pasakyti, aš sergu vėžiu ir gausiu žuojautą, atjautą žmonių, supratimą. Bet jeigu sergi depresija, tavęs nesupras, kas čia tau yra, aš esu galva negerai. Bet iš tikrųjų, depresija yra tokia pati biologinė liga, kaip ir cukrinis diabetas. Tai ačiū Jums, Mykolai, už pokalbį. Dėkuoju. Ačiū. Tęsinys netrukus.